gal galit trumpai pasakyti, kuo skiriasi tradicinės mokymas anglų kalbos nuo kolibrio metodų? Taip pat, galbūt pradėsime, kaip ir visi yra pradėję nuo tradicinio mokymo, aš ir pas buvau pradėjęs mokytis tradicinio metodo, tiek šitų kursų pradžioj toksai bandomasis variantas buvo, tiek mokyklai, tarkim, prisiminus tą vat, visą bandymą. Ir, tarkim, tokia pirmas asociacija, lyginant su kolibrio metodu, kad, tarkim, aš tam anglų kalbos miške mokindamasis anglų kalbą klaidžiau, taip pat kaip ir buvo mokoma, tarkim, nueiti iš vieno galo miško į kitą, nueiti prie vieno medžio, prie kito medžio, prie trečio medžio ir taip nuo medžio prie medžio, nuo medžio prie medžio ir kažkur tu ten klaidžiau. Iš tikrųjų, aš taip praktiškai neišmoko anglų kalbėti, tai pradėjau, pramokau šiek tiek daugiau kalbėti, kada pradėjau bendrauti važinėdamas kelionėse. Bet anglų kalbos mokymai man praktiškai tradiciniai labai mažai davė. Galiu sakyti, kad nieko nedavė, nu šiek tiek, bet labai mažai davė. Tai esmė, tarkim, čia va, koks skirtumas yra kolibrio metodą, tai kad viskas yra vienoj vietoj, aiškiai, gražiai schema, tai tarsi po mišką vaikščioti su aiškiu, geru planu, prieš tai pasižiūrėjus, tarkim, miestą, mišką ar dar kaip kam įsivaizduoti galima iš viršaus, kaip jisai atrodo. Tai tuomet aišku, kur tu eini, kas labai patiko šitame metode ir kas man nepatiko absoliučiai anglų kalboje ir ko aš norėjau ir iš tikrųjų, ko tikrai reikia, tai man visiškai iš tikrųjų neįdomu, kokie ten laikai. Aš turiu pirmą išmokti laikų pavadinimus, paskui juos ten kiekvieną tą laiką mokintis atskirai tradiciniame metode ir kol aš nukeliauju iš vieno laiko į kitą per visus perinu, aš pamirštu, apie ką pradžioj mokinausi. To aš nemokėjau. Ir nežinau, ir pasimesdavau tarp tų laikų pavadinimų, formų ir visokių kitokių begalės dalykų, smulkmenų, kurios užkraunamos galbūt pačioj pradžioj, kurios galbūt reikalingos tik vėliau ar pačios atsirastų savaime bendraujant. Tai šito vietoj viskas yra labai aiškiai ir schematiškai apibūdinta. Taigi, vat, šito vietoj aš labai džiaugiuosi, kad tokia schema yra. Aš tikrai galbūt pačioj pradžioj žiūrėjau į tos kursus šiek tiek su tokio, nu gerai, nu, taip kaip tradiciškai, nu kur jūs susimausit. Bet iš tikrųjų pasižiūrėjau, kad nu tikrai žiūri ir yra schema. Yra tikrai viskas labai paprasta, yra pakeičia požiūrį, pat motyvacija suteikia. Man anglų kalba iš viso visas kalbas mokiausi, tai tikrai ne mano arkliukas buvo. Dabar man patinka, aš pasižiūrėjau, visą dieną tikrai braina kaip, nu, super. Kaip, net nepasakyčiau kaip mokymais, o kaip geras laiko praleidimas. Ir be to, jeigu gauni naudos, malonumo, kas gali būti geriau. Tikrai žinau, kad aš kalbėsiu laisvai angliškai ir sekančiu savo kelionėje iš be problemų taip, kaip kalbu rusiškai, taip, kaip kalbu lietuviškai, aš nekėsiu angliškai. Būtent šito metodo dėka. Teko dalyvauti ir praktiniuose mokymuose tradicinio anglų kalbos mokymo ir pagal kolibrio metodą. Tai gal trumpai galite pasakyti, kuo tie mokymai jums skiriasi ir kuris jums mokymas labiau patiko ir kuris naudingesnis jums atrodo? Tradicinių mokymų tiesiog kartuoju žodžius, bet aš jų neįstengiau atsiminti, ten vieną kitą žodelį atsiminiau. Labai greit užmiršau. O kolibrio metodu ten yra asociacijos ir šitie žodžiai išlieka. Tik tai reikia tas asociacijas, nu kaip, atgaminti. Iš tikrųjų jie išlieka. Ir aš per tą savaitę tikrai išmokau 500 žodžių. Aišku, reikia vėliau truputį kartuoti, kad jie pasiliktų ir vienu žodžiu, kad liežuvis gerai judėtų, kad juos ištartum, kai reikia. Man patiko, kolibrio metodas tikrai puikus metodas ir visiems rekomenduočiau. Visiems, absoliučiai. Ir aš savo vaikus mokysiu ir tam metodą panaudosiu ne tik tai vaikų mokymui, bet ir pati dar daugiau kalbų mokysiu. O jeigu Algirdas Karalius
mokys kiniečių kalbą, tai aš pati pirmoji prisirašysiu. Ir būtinai ten dalyvausiu. O ką dar pastebėjote, koks skirtumas dar buvo žodžių mokymuose ir kas dar jums, kas jums tokio buvo galbūt keisto ir neįprasto, ko anksčiau neteko mokymuose matyti? Kolibrio metodu tiesiog buvo toks atsipalaidavimas, visi juokėsi, linksmi ir kažkaip jokios įtampos, nu tiesiog džiaugimas. Aš ir namie pravažiavus, kai kartuodavau, tai... Aš taip džiaugiausi, man tiesiog visiškai vienodai kaip kitam atrodė, man tiesiog toks džiaugsmas, aš juos tas kortelės dėlioju ir man patiko. Man visiškai buvo nesunku, tai buvo ne prievarta, bet tiesiog malonumas buvo. Tai ką, ačiū Jums. Prašau. Dabar aš noriu iš trijų dalių pasakyti. Pirmas dalykas bus tas, kad tik atėjus būna, buvo didžiulis trūkumas tai, kad lindo praeities žinios, reikėjo susitvarkyti su tuo. Pirmas dalykas, tai ir tas vyksta, kad tu, na, supranti, kad suferį reikia palikti. Taip, bet suferis paliko. Toliau aš jau ir vakar pasakojau. Dabar grįžtant namo viena, jau visų. Jo, bet praeities bagažo. Ir svarbiausia, kaip jūs ir sakėt, supratimas. Ir kada aš vakar jau pasakojau draugams vakare, kas tai yra, aš jam pasakiau, kad tai šis metodas, ne viena anglų kalba, šis metodas gyvenimui. Ir kiekvienoje srityje galima pritaikyti. Tai yra tas, kad tu pasakai, aš galiu. Ir išmyšti, kad tu negali. Tai yra kiekvienoje ir kiekvienoje srityje, ką jūs pradžioje žadėjote. Tai be galo svarbus dalykas. Ir dabar ačiū už tai, kad įkvėpė pasitikėjimą, kuris gyvas yra, ne taip savo, kad pasakyta, aš galiu, aš galiu, aš čia galiu. Va, tai yra svarbiausia ir man atrodo visi tą paliūdys. Ir tas džiaugsmas, kurį jūs propaguojate ir kad aš vakar pasakoju, negaliu suvokti. Bet sako, mes gavom džiaugsmą didžiulį, ką tu pasakoji. Tai sako, kas ten pas jūs yra, jeigu mes dabar gavom tokį džiaugsmą? Tai jūs užkričiama. Tai va, kodėl mes nežinojom žito anksčiau? Na, sakau, čia Dievo dovana, tiesiog sužinoti, kada reikia ir atsidurti. Tai va, tas didžiulis įvertinimas ir tai, ką mes čia dabar sakom, mes prisimsim ir darysim. Ir manau, tai ką visi žada, tai bus per mažai, ką šiandien pasižadės. Nes mes va, čia tik šiandien pasižiūrėjom, kad mes tos pirmosius pasižadėjimus labai viršim, nors mes net nesupratom, kad juos viršijom. Mes turėjom pasižiūrėti. Tai yra jau savaime suprantama. Ir va, tas pažadas, tai čia vis gavau, tiesiog jeigu užsirašys, visi pamatys, kad jie viršijo visus. Ir tai yra patirtis. Ir kokį pažadą beduotume, jis vis tiek bus didesnis. Bet pirmas dalykas, tai bus sąmonės pakeitimas. Tai yra mąstymo, sąmonės, supratimo ir viso kito. Tai yra nuostabus dalykas ir bent jau aš tai jau skelbsiu šitą žinią kaip evangelistas per visą pasaulį. Ačiū labai. Pagrindinis noras, kad tai tęstųsi ir kažkaip tai to tą palaikyti, nes irgi mokiausi daug kartų ir man irgi maišio pradžioj visos tos tradicinis mokymas vis išlysdavo ir pas mane vyro mama anglistės, tas irgi mokiausi ir kai aš atėjau po pirmos dienos, wow, sakau, ne po antros. Aš tau sakiau, kad yra sunku. Aš studijavau sunku, tai tu dukrytė pasikankinti. Bet jinai kažkaip pamačius mano veidą, daugiau man nieko nesakė ir šios dienas nieko nesako. Sako, sveikinu, kad tu baigiai, kad tu turi noro. Ir toliau nešnekėkit su man. Super, ačiū labai. Pirmiausia, tai noriu padėkoti už galimybę sugrįžti. Visuomet pas mus galima sugrįžti. Nesijaučiu antrametė kartuojantį kursą, bet tiesiog į visą tą mokymą pažiūrėjau visai kitomis akimis. Pasižadu, kadangi visą mėnesį turėsiu atostogų susiformuoti įgūdį teisingai mokytis. Kodėl taip sakau, nes po pirmų kursų aš taip poliau viską mokytis, kad vienu metu pakibo kompiuteris, kaip jūs sakot, ir aš pagalvojau, kad visai nežinau. Bet kad jau čia ir per tos trumpus pokalbius man sako, wow, kaip tu žinai, kiek tu išmokai, tada aš suvokiau, kad aš turbūt tik išsigandau. Tai va, tai pasižadu, kad visas baimės nugalėsiu ir tikrai galima vakarėlį sudalyvauti. Aš planuodama eiti iš šitos kursus, pasakiau savo, kad paskutinis kartas.
jeigu neišeina, tai įrašau save į beviltiškų sąrašą ir tiesiog net nežiūrėjau, kad su tą starto kalbą. Ir dar vienas dalykas aplinka visur. Ai, kas čia? Kursai tokie, tai tada, nes paklausiu, nežiūrėjau, ką manai apie tai, tai sakė, skambo kaip išmoksite kinų kalbą per 5 minutės. Mano žodžio ir vienas jau patrauks. Sekta. Ja, tai ačiū Jums, kad visgi ta prognozė nepasitvirtino. Mokytis buvo malonu ir mano tikslas išvengti, suprasti, ką Jums šneka ir susikalbėti. Kad galim tobulintis. Tikrai grįžau ir dar kitom akim pasižiūrėjau. Gyvenimą. Bet viską, aš vis tiek jau visą tai praėjusiu ir savo pareigojimus rašiusi ir iš tikrųjų nemažai jau ir darau ir visai neblogai man sakėsi, bet atėjau čia, kad dar kažką pasigilinti. Bet ir dar per šitas kelias dienas netgi šiek tiek tapau mokytoja, tai ir Bet pavyzdžiui, kad antrą kartą kažkaip geriau jėmės, ne? Gerai. Jau čia dar porą kartų, tai jau tai šitas iš tikrųjų pasiteisino, nežinai, kiek išnaudoja. O dar iš tikrųjų labai norėjau, kad kažkas prasidėtų Vilniuje, kas susiję su kalibra klubu ir įsipareigojo iš tikrųjų padėti ir šiame dalyvauti. Iš tikrųjų... Ačiū, sekantis. Atvažiavau čia paskatinta galbūt savo kolegės daugiau. Nes jinai mums būtent tą pasakė, jeigu jau čia ne, tai daugiau nieko. No, tačiau kad diagnozė. Ir iš tikrųjų, man sakysim, galbūt netgi svarbiausia buvo pažinti ir suprasti tą patį metodą. Kadangi šiaip šeimoje buvo vyresnioji sesuo, už pareigos atsakomybę, responsibility ir visi šitie dalykai man labai giliai yra įaugę į kraują, į smegenis ir visų kitur. Taip pat yra darbe. Ir man buvo nepaprastai smagu, va čia taip laisvai, paprastai, pamiršti visas taisyklės. Ir iš tikrųjų, kada mes čia daug bendravom, aš nepaprastai savimi esu patenkinta. Aš kalbu labai laisvai ir sklandžiai angliškai, kai negalvoju apie tas taisyklės, kurias kažkada mums. Nes motyvacijų yra tikrai daugiau negu reitinės, mes kaip buvom uždaryti dėžutį, aš bent jau iš tos kartos. O dabar tave išleido, ten uždarė Rusiją, o ten tu nuvažiuoji ir tai jautiesi atsiprašant čiukčia, tai nėra geras jausmas. O čia visą tai daryti su malonumu. Tai pirmą dieną, kai grįžau namo, tai atsiprašau, bet susapnau tokį sapną. Buvo labai malonu. Čia pašalinis efektas, reikia rašyti. Po to pradėjau prisiminti vokiečių. O žmona, kuri mokėsi daug metų anglų, sakau vakar, sakau, tu žinai kaip mandarinas? Nežinau, o žinau, sakau, ten žiūrėt. O tu matai, sako, tai tu dabar žinai daugiau už mane. Ir šeimina palaiko, tuo labiau turėsiu susipašnekėti, nes šeima palaiko, tai yra labai gerai, nes mes anksčiau kalbėdavom, kad vaikai nesuprastų rusiškai. O dabar vaikai kalbasi tarpusavį angliškai, kad mes, ne visai suprastume. Na, aš įsipareigoju toliau stebinti savo pradinukus vaikus, kurie 2 metus mokėsi American School. Ir šią savaitę jie žiūrėjo į mane su tokiom akim, nes mes kalbėjomės angliškai tarpusavyje. Ir manau, kad ir jie, ir aš, mes turėjom gerą laiką. Nes iš tikrųjų susikalbėjom. Tai ačiū Jums labai. Ačiū. O Jūs A lygis buvo, ne? Taip. Dabar jau B. Pirmiausia, norėčiau padėkoti, kad teko garbėti, Jūs pažint. Aš kaip pirmiausia, man atrodo, Jūs pamačiau, jeigu neklystu per labą rytą. Tai sužinau apie tai, paskui iš karto gavau informaciją per... Labas vakaras. Man atrodo, per mokyklų tinklalapį, kad yra tokie funkcijai. Ir tai labai ilgai abejojau, čia niekas nekalbėjo apie pinigus, pagalvojau, kad yra žiauriai brangu. O motyvacijos, tai galvojau apie pinigus, o motyvacijos buvo labai daug, nes bandžiau mokytis labai labai daug kartų. O atsisėdau į A, nes tikrai niekada nesu pradėjau prognozavimo kalbą.
su viena kad buvus pasitarime, kur konferencijoje labai rimtoj ir visiškai nemokėjo labai išzubrino. Didžiulį tekstą angliškai, su visom intonacijom, kadangi esu muzikantė, tai taip jau labai gražiai. Ir kai manęs paklausė klausimą, kas ten mane matė, tai žodžiu, esu tokiu gyvenime. Tai žodžiu, labai norėjau, daug kartų bandžiau ir esu mokysius net privačiai, mokyti ateidavo 4 metus, 2 ar 3 kartų savaitėj. Visus vadovėlius, visą gramatiką, kur nesimenu nieko. Aš kaip netikėt netampus, aš nežinau, ką aš ten veikiau. Ir verčiau didžiulius tekstus, tai žodžiu, aš manau, kad tikrai tokio varianto gal net čia ir nėra. Žodžiu, pasitikėjimo nebuvo jokio, nes pirmiausia, tai matyt, nesimokiau, dariau visus pratimus. Tada tikrai labai nuoširdžiai. Baigiau 2 metus gimnazitoj, visiškai nieko. Žodžiu, tikrai tas variantas, kur net tikrai, vat, sakau, sėdžiu A ir dabar tikrai tikiu. Kad aš manau, kad pradėsiu kalbėti, kas labai patiko, aišku, žodžių mokymasis. Aš galvau, kad mano smegenys negali atsiminti visiškai nieko. Pasirodo, man dabar iki 500, na, aišku, jie buvo kažkiek, bet nebuvo jų galvo. Trūksta 20 žodžių, tai tikrai manau, kad aš jos negalvo. Niekad nedrisau, net ir tose situacijos, kur tikrai galėjau kalbėti, nebuvau pradėjus burnos. Tai buvo tikrai, ką jūs kalbate, tas pats baisiausias, jis buvo labai rimtai įvarytas. Tai manau, kad psichologiškai ir būtent jūsų pagalba. Kai aš pamačiau įrašą, aišku, peržiūrėjau visus įrašus, ir kai įraše jūs pasakot žodį ir visi juokėsi, kas ten susirinko. Ten buvo toks įspūdis, matytant žmonės, nežinau, nu, ne visiškai sveiki. Tai tikrai suprantu, kad tai yra tikrai tas pats geriausias metodas ir tikrai kalbu labai nuoširdžiai ir tikrai jo taip patikėjau. Ir tikrai tai nėra brangu, aš tai supratau po pirmos dienos. O tikrai ilgą laiką tas visavaitę laiko aš galvojau labai rūtai apie pinigus. Tai žodžiu, grįžau prie tokios, bet tikrai labai ačiū. Asmeniškai mano nuomonė yra tokia, kad jeigu jau reikia mokytis, tai reikia imti pilną kursą. Nes iš tikrųjų tada ir rezultatas bus, ir o tas o tiesiog trumpas įžengimas į tuos kursus. Čia toks tiesiog... Tai kad masalas ten bendrais brožais tau lyg ir paaiškina, kas ir kaip, tu lyg ir gali patikėti įtikėti, bet tai įmanoma, bet rezultato kaip tokio tikrai tu negausi. Tai įsiūrėjau visiems būtinai išnaudoti ir laikyti pilnus kursus. Visą savaitę. Labai rekomenduočiau visiems, todėl kad aš, pavyzdžiui, mokinausi irgi apie 7 metus savarankiškai anglų kalbos. Nu ir gramatikos taip nėjo suprasti pagal tas taisyklės visas, o čia kažkaip savaime, nereik nei mokytis, nieko savaime kažkaip ateina. Visas. Gramatiką suprasti. Jo. Labai gera atmosfera, labai linksma, nenobodu ir daleiskim sėdi visą dieną ir išeini tiksų, nei pavargęs, nieko, labai geras nuotaikos, ne taip kaip daleiskim per kursus, kokius sėdi porą valandų ir išeini pavargęs, galvoji kaip ten tos taisyklės, kaip kas. Labai rekomenduočiau.